Labadiena, atliekų kultūros žiūrovai. Malonu vėl su jumis susitikti trečiadienį ir man labai malonu, kad šiandien į mūsų jau savaitinius susitikimus atkeliavo viešnia, kuriai kameros, kaip sakant, sako, labai keista mūsų studija. Mažytė, kameros 40 metų yra pažįstamos, Irena Pivoriūnienė, gydytoja, laidų apie sveikatą vedėja. Ir šiandien tikiuosi, Irena, kad jūs supinsit, net nebejoju, kad jums pasiseks ir žmonių tokį poreikį šiuolaikinį dalintis daiktais ir privilegija ir kartu dalintis patarimais, kaipgi mums tą pavasarį pasitikti sveikiau, stipriau. Turbūt pavasaris yra tas metas, kai labiausia norisi keistis. Mildute, visų pirma, ačiū, kad aš čia esu, nes Milda yra nuostabus žmogutis, kuri tik pakvietė mane, aš jau įbėgau, dar kur aš tik nebuvau, kokiuose tik televizijos nebuvo, bet tokioje studijoje puikioje dar nebuvau, kadangi Milda yra šalia, Milda yra gerietė, yra angelas. Apie Mildą šiandien bus visai laida. Gal Milda yra iš tos mūsų serijos, kurioje mes bendraujam laiks nuo laiko, iš vitamino M, vardas vitaminas M. Nu, žinot, aš labai dažnai kalbu, gal kartais jau nusibodau tą vitaminą M, bet man jis labai mielas, kadangi aš visą laiką prisimenu savo mokytojus, o mokytojas mano profesorius Miselmacheris visą laiką sakydavo, niekas negali išgyti be vitamino M. Mesgi profesoriau, taigi nėra tokio vitamino M, o jis sako, yra meilė. Bet koks vitaminas M? Meilė. Meilė ligoniui, meilė mamai, mamos meilė vaikui, meilė pavasariui, meilė mūsų viens kitiems. Aplinkai, kuri mūsų supa. Ir čia tos meilės, čia aš į savo pusę suku, be meilės aplinkai, be meilės tam, kas jau yra sukurta, toli nenukeliausim, nes netgi tokie dalykai kaip kraujospūdžio matuoklis. Pasibaigia baterijos ir būna kartais ir meilė labai pasibaigia šitam įrenginiui, o kitam tai reikia įsidėti baterijas ir, žodžiu, ir meilė grįžta. Ir šiandien, kaip jau esate įpratę, turime įvairiausių daiktų, kuriuos jums pasiūlysime turėti visiškai nemokamai patikusiam daiktui. Parodysim numerį, parašykite, jeigu jums to daikto reikia komentare ir galėsite atsijimti jums rezervuotus daiktus arba šeštadienį nuo 12 iki 2 valandos čia, Klaipėdos gatvėje 2 Vilniuje, arba gauti per LP Express paštomatus užsakius siuntos etiketę. Tai vat visokiausių daiktų mūsų laukia ir, kaip jau minėjau, kraujospūdžio matuoklis nuo jo ir pradėsim. Ir taip pat yra sportui reikalingų daiktų, kaip raketė šokdynės, čia plaukimui greičiausiai. Ir apranga, ir knygų šiek tiek. Ir kartu, man atrodo, didžiausia vertybė tai bus jūsų patarimai, Irena, komentarai. Ir dabar, kaip sakėm, kraujospūdžio matuoklis. Taip, ką reikia svarbu kiekvienam žinoti? Kam jis apskritai šitas daiktas reikalingas? Kam tas daiktas reikalingas? Bet aš prieš kalbėdama apie tą daiktą dar perduosiu nurodymus, nes neseniai toje studijoje dalyvavo dar viena mūsų draugužė, Evelina. Dainininkai ir jos abi kalbėdamos išdavė, kad mano mylima spalva yra žalia spalva. Ir aš kartą tyčia jau su raudona spalva galvoju, optimizmas, tai gal pagerinti nuotaiką, nes tas šalo. Oras toks šaltas, gal žiūrėt į mano raudoną spalvą pasijusti šilčiau ar ne. Nes tai kaip būtų, galime juokauti, tikrai galime juokauti, bet vis dėlto yra pavasarinio nuovargio sindromas, kuris yra pastoviai. Kovo balandžio mėnesį kamuoja daugelį žmonių, o ypatingai, kai taip netikėtai atšalo. Per Velykas buvo. Tik spėjom pasidžiaugti. Tik spėjom, o dabar atšalė, o žmonės, aš matau, ypač vaikai, sugebėjo nusirengti ir išeina į mokyklą, matoma, jeigu tėveliai nepastebi. Ir suaugę, tai va. Ir žodžiu, peršalimo tikrai gali būti labai daug ir gerklių skausmų ir panašiai. O jeigu mes šnekam ir mūsų Eva, mūsų nuostabioji, gražioji, mūsų solistė, kurios dainas mes vis klausom ir klausom, prašote, kad mes kalbėtume ne tik apie vitaminą M, bet apie vitaminą G, gerumą, vitaminą T, taiką ir vitaminą R, ramybė. Teisybė? Sutinkam? Ar ramiems žmonėms reikalingas kraujospūdžio matuoklis? Kraujospūdžio matuoklis reikalingas visiems, ir ramiems, ir neramiems, o ypatingai, aišku, neramiems. O tokių neramių, tokių kaip ir mes, turbučiuką,
Matosi visą ramybę, pasiderinus prie jūsų suknelės. Taip, teisingai reiškia tokių neramių, kurie kažką norim padaryti, vis dėlto yra labai daug ir gerų yra, mes irgi nelabai blogas, geros esam. Taigi, kraujospūdis reaguoja, į tą kraujospūdį reikia labai gerai žinoti. Štai mes tas aparatas yra toks paprastas, labai dažnai aš girdžiu klausimus, ar jis yra geras, ar jis blogas, kadangi jis yra rankinis, tai yra geriau negu nieko. Ne čia, mildutė, matos. Minučių, kai čia dedam ant rankytės. Čia. Aš kažkodėl atrodė man, kad čia yra visokių yra, va čia dedam ir paspaudžiam knopką ir jis pamatuoja ir parodo, koks yra kraujospūdis. Čia, kadangi mes turim dovanas ir aš kreipiau dėmesį, kad pasibaigusios baterijos, norėjau nupirkti, bet nesuspėjau, bet kas gaus tą dovanėlį ir pasiims, turbūt nusipirks tas baterijas, sėdės ir čia yra visiškai neblogas, geras kraujospūdžio aparatas. Tai jeigu jums reikalingas kraujospūdžio aparatas arba žinot, kam reikalingas ir norėtumėt juo džiaugtis, rašykite numerį 2 komentare ir šis kraujospūdžio aparatas bus rezervuotas jums. Įdomu, gal jau turi šis aparatas norinčiųjų, štai, jau ir rezervuotas. Labai džiaugiuosi. Puiku. O dabar, jeigu kraujospūdis žemas, ko reikėtų, kad jį pakeltumėm? Paprasčiausias. Paprastai gydytojai kardiologai tų žemų kraujospūdžių nelabai bijo, bet žmogus, kurį kamuoja žemas kraujospūdis, jis jaučiasi trupučiuko nelaimingas. Ir yra labai paprastas būdas jį pakelti, jeigu taip galima pasakyti, žodžius normalizuoti. Tai yra judėjimas. Ir turim įvairių judėjimui galimybių. Pirmiausia, tai savo kojom turbūt galim judėti, aišku. Taip. O kas labai sėdi ilgai, tai judėti gali ant kamulio. Ir kamuoliai ne tik tai dirbant prie kompiuterio naudojami, tai visokiausios mankštos būna, ar ne? Įvairiausi dalykai. Tai turim tokį kamuolį, naudotą matosi. Ir nepripusta, bet yra vat kištukas, kaip sakant, kuris reikės prisipūsti šitą kamuolį. Taip jau yra su daiktais iš dėkui, kad kartais jie būna netokie kaip iš parduotuvės su 100% paruošimu iškart naudoti. Tai va šitas kamuolys reikės prisipūsti, galbūt pasivalyti, čia matosi prie kažkokios sienos stovėjo, bet nusivalo kaip kalkės. Jeigu jūs nusiteikia judėti, tik tai trūksta kamuolio, tai rašykite 4 ir dar vieną. Aš noriu pasakyti. Taip. Ar reiškia, mes patikrinam prieš atiduodami, ar kaip čia? Taip, dėkui daiktai nėra patikrinami iš anksto, tai visada yra rizikos ir taip visose stotelėse nėra tikrintojo tokio kaip etato. Bet, vat, pavyzdžiui, žiūrim, jisai yra užkimštas ir šiek tiek pripūstas. Jokio ėjimo iš vidaus oro garso nėra. Tai tikiuosi, kad viskas yra gerai. Be to, labai gerai, Irena, jūs paklausėt. Dėkui stotelių, visų stotelių, kiek yra Vilniaus apskritai 16, yra tokių didelių, stabilių kaip sandėlio tipo, na ir viena tokia va pašėlusi kaip šita galerija vadinasi. Tai pagrindinė žinutė tiems, kurie atneša daiktus, yra, kad atneštų gerus daiktus. Tai vadinasi, jeigu tas daiktas negeras, tai kaip sakant, aš galiu tik tai už kitą atsiprašyti, bet šiaip prašom atnešti gerus, kad žmogus imtų iš karto ir naudotų tą daiktą, galbūt kažką minimaliai pasitaisytų, pavyzdžiui, įsidėtų baterijas, arba galbūt gali būti kažkoks ir pasidėvėjimo ženklas, tai čiagi yra natūralu, bet užtat tie daiktai, bent jau, kaip sakant, šiandien po 10 metų arba po 5, nežinau, kaip bus, yra dovanojami nemokamai, lygiai taip kaip ir priimami. 4 numeris, kaip sakiau. Kamuoliai yra nepaprastai geras dalykas. Nepaprastai geras dalykas, kadangi visi labai daug sėdi ir palidovas to, kaip dabar vadinamas, yra homo centarius, sėdintis žmogus, nugaros skausmai. Na, va, ir sėdint ant šito kamulio, neišsėdėsi taip ramiai, turi, žodžiu, ypatingai rekomenduojamas yra nėščiom moterim. Taip. Kad jos sėdėtų būtent ant šito kamulio. Ir tada vis laiką apkrova yra labai tinkama apkrova. Čia yra tikrai puikus dalykas ir kas jį turės, bus manau. Nugarytė padėkos. O jūs sakykit, ar naudojatės, ar kažkaip save kontroliuojat, kad per ilgai nesėdėtumėt? Žinot, pagal mano charakterį iš vis mažai sėdžiu. Aš tikiu, žinokit, kad jūs nemeluojat nei pusę žodžio čia. Na.
Ir dar pasakysiu, kad dar vieną kamuolį turim. Ir mūsų svečiams, nepaminėjau, svečių būti privilegija, dėl to, kad svečias, jeigu pamato kokį daiktelį, kuris ir jam praverstų ant ūkės, gali sakyti, žinot, aš jo norėčiau. Ir 3 kartus net yra galimybė šitą pasakyti. Tai jeigu jūs kartais pajausit, kad jums trūksta raudono kamulio, prie suknelės. Tai žodžiu, galime šitą kamuolį imti, vėlgi reikės prisipūsti ir kištuko čia žiūri nėra. Bet aš galvoju, kad tą kištuką reiks paieškoti, kartais jų būna net ir perteklius kažkur, būna ne vienas prie tokių kamuolių pridedamas, tai va čia trūksta kištuko. Neaktualu kamuolys? Ne. Tai jeigu jums aktualu kamuolys ir nespėjo to mėlyno, tai žinokit, kad numeris 6 yra skirtas va šitam raudonam dideliam kamuoliui ir galima prisipūsti ir ką? Kaip? Taip, tai numeriai nėra iš karto, numeriai bus įvairia tvarka dėl to, kad įsivaizduokit, pastebėjom nuo pirmų dalykų tą, kad žmonės kartais nespėja išgirsti, apie ką mes čia ir rezervuoja. Tai žodžiu, rezervuokit tik tai, ko reikia, o jeigu nereikia, tegu rezervuoja kiti. Irena. Dabar, taip. Dabar man bijau užmiršti. Neužmirškit. Tai va, bijau užmiršti, o kadangi bijau užmiršti, turim tuoj pristatyti dar vieną dovanėlį, kadangi esu tokios kortelės 60+ ambasadorė ir aš gavau leidimą iš Lauros Balčiūtės, kad kiekvienam šiandien gavusiam dovaną iš Mildos mes dar plus padovanojame šitą kortelę ir žurnalą 60+. Aš stebėjau šitas laidas, man smagu buvo matyti, ypatingai dėl suknelių ten buvo dar visokių norų ir aš noriu. Tai be abejo, ne visos yra jaunesnės negu 60+ žiūrovai, kurie taip. Tai jie savo mamoms, močiutėms gali padovanoti kortelę, kuri labai naudinga. Ten 60 nuolaidų, įvairiausių firmų, kurios daro nuolaidas. Tikrai yra puikia dovanėlė, jums kiekvienas tas, kuris gaus dovaną, kuris pasiryš kažkam pasimti, dar gaus plus kortelę, va šitą 60+ ir žurnalą šitą. Tai va čia jau mano dovana. Irena, o aš dabar žiūriu, iš šiaip tai tikrai nuostabi dovana, nes norint įsigyti tokią kortelę, tai 10 eurų kainuoja. Taip, kainuoja 10 eurų, o šį kartą mes dovanojam. Dar atvelykis, baigėsi Velykos, dabar atvelykis, zuikis man vienas ant pro šalį bėgo ir sako, padovanokit, dėkui visiems žiūrovams ir tiems, kurie aktyviai dalyvauja. Tai padovanosim tiems, dar susitikslinkim, kurie rezervuos daiktus ir ateis jų pasimti arba norės gauti paštu, gaus ir tokią kortelę. Labai džiaugiuosi tikrai šituo sumanimu, tik tai aš dabar galvoju, o šitas žurnalas, kurį jūs atnešėt parodyt, ar aš suklydau galvodama, kad naujausias numeris tai yra su jūsų nuotrauka ant šito viršelio ir kad iki... Ne, mažytė, nuotrauka mano viduj, mažytė, mano nuotrauka yra visur, va, čia mano nuotrauka ir aš pristatau tą kortelę. Jau nuo mano nuotraukų gal kažkam tai ir jau... Bet va yra kortelė, bet aš pasižiūrėjau kokią nuotrauką ir aš galvoju... Čia yra mano nuotraukas, to pačia raudona suknelė, ir čia viskas parašyta apie tą kortelę, tik tai parašyta, kad ją gauti reikia vienaip ir kitaip, bet tiesiog ją dovanojam tą kortelę. Supratau. O dabar noriu pasakyti, kad jį yra... Aš netgi bėgdama, čia dar užbėgau į Benų vaistinę ir pasiėmiau tą žurnalą, nes jis yra Benų vaistinė, bet tik tai Benų vaistinėse kol kas yra. Supratau. Benų vaistinėse ir ne visose. Pavyzdžiui, Vilniuje yra Stanavičiaus gatvė, Karoliniškėse. Ten tiesiog prie vaistininkės yra pridėta krūva ir gali. Bet mes jums kiekvienam padovanosim kartu su dovana, kurią jūs pasirinksite iš čia. O dovanų tai tikrai turim. Ir turim knygų, ir turim drabužių, ir turim sportui reikalingos įrangos. Ir jie atiteks jums, žiūrėkit transliaciją, jeigu įdomu, ankstesniam įraše yra komentaruose ir nuotraukos dalies daiktų. Ir dabar noriu pasiklausti, knyga norim padovanoti, ideali sveikata per 6 savaitės. Ar tai įmanoma, Irena, apskritai toks iššūkis, ideali sveikata per 6 savaitės? Gyveni 50 metų kaip nori, o paskui štai atsiverti knygą ir išsisprendi visus reikalus per 6 savaitės. Bet būna taip. Būna, sakot? Būna taip. Būna, pavyzdžiui, paimsi kažką tai tokį, vieną kokį nors punktą. Pavyzdžiui,
pratimų įvairiausių, matau, yra čia. Ir yra ką darykite, ir ką nedarykite, primenama. laboratorinius tyrimus. Pavasarinis virškinimo sistemos išvalymas. Kaip tik apie pavasarį, kadangi vis dėlto kaip būtų, žiemą daugiau valgiam, žiemą mažiau judėjom, imuninė sistema mūsų pavargo nuo temperatūrų svyravimo. Aš čia šią savaitę mūsų kokia imuninė sistema, tik tai sekmadienį vos jau vaikščiojo kaip karšta, o iš ryto va šiandien kokia ir bus taip iki atvelykio, kiek galima tikėti sinoptikais, nes kartais ne visada jie taip 100%. Bet dabar parašyta, kad iki sekmadienio bus va taip vėsoka. Taip, kad čia yra labai naudingi patarimai, knyga, kuri kainavo 18 eurų, tarp kitko tos knygos yra netokios jau ir pigios ir tikrai tokią knygą turėti visada labai. Čia negyva pupelių ir lapinių kopūstų sriuba, pikantiška sriuba, ko daryti, ką nedaryti. Va, visiškai negerkite alkoholio. O, koks patarimas, prašau. Tačiau man, kaip abstinentė visą gyvenimą, vien dėl šito sakinio aš lenkiuosi prieš tą knygą. Tai tikrai, nes alkoholis yra tik tai mūsų sveikatos priešas. Tai šitą knygą atiteks jums. Jeigu jūs parašysite numerį 7 komentare, gal jau ir turim knygos... Pamato iš anksto numerį, tai neberodysiu numerių, o kita, nėra čia nieko blogo, kad jūs pirmi suskumba, tiesiog žaiskim visi pagal taisyklės, parodomas numeris ir rezervuojat, paskui labai sunku atsirinkti. O kita knyga, kaip tik paminėjote apie receptus, greitoji virtuvė. Kiek maistas yra svarbus mūsų mitybai? Vakit, aš matau daug daiktų, tai noriu išdalinti, bet noriu klausantis. Noriu vieną sakinuką pasakyti. Gerai. Geriausia, kas blogiausia mūsų mityba, kai mes valgom vieni kitus. Va šitą, žinokit, mintį aš jau ne kartą girdėjau Širenos ir ne kartą kartuoju. Valgykim viską, kas yra toj knygoje, bet tik nevalgykim vieni kitų. O toj knygoje puikus patarimai ir aš manau, kad daugeliu mūsų ir man tame tarpe, kai jau tokia nuotaika bloga, pasimė kulinarinė knyga, gal nepagamini iš to, bet pavartai čia pati geriausia terapija yra. Iškart nuotaika pavartai, gal reikėtų padaryti, padarai, nepadarai, bet tiesiog čia yra puikiai knyga. Jie atiteks jums. Psichoterapija. 9 parašys ir tikrai aš visiškai, Rena, jums pritariu. Kitas į kaip albumą, kokį pavartai ir pasisotini. Tikrai. Ir dabar dar irgi tęsiant šitą temą, kažkaip visai neblogai dėliojasi viena po kitos mintis. Lengvas būdas sulieknėti. Čia yra prašyta greičiausiai įvairių idėjų ir vėlgi kažkas tiks, kažkas netiks. Koks yra jūsų patarimas? Kaip tą svorį kūno reguliuoti? Nes gydytojai dažnai mini šitą dalyką, būtent stebėti, reguliuoti, nepaleisti vadžių. Čia yra sudėtinga tema. Tikrai yra žmonių. Atskira laida. Jo, atskira laida. Iš tikrųjų yra žmonių, kurie atrodo nieko nevalgo, vis tiek tas svoris augo, yra tokių, kurie ten labai stengiasi ir vis tiek. Bet aišku, svarbiausia yra žmogui kiekvienam žinoti savo kraujospūdį, cholesterolių kiekį kraujo, cukraus kiekį kraujo. Taigi aš labai prašau kiekvieno jūsų susiplanuoti ir nueiti pas savo gydytoją ir pasitikrinti šitos parametrus. Tai yra nepaprastai svarbu. Ir be abejo talija. O talija, mūsų talija turi būti, reiškia, mūsų ūgis per pusę. Jeigu žmogus 2 metrai, tai reiškia talija 100 centimetrų. Čia tokia yra kardiologų nurodymas. Jeigu 1,60 m, tai 80. Tai 80, jo. Ne manekenių parametrai, bet čia yra... Bet yra normalus pagal kardiologus. Nesuprantat, aišku, bet kuris išsivadavimas nors nuo 1 kilogramo palengvina darbą mūsų darbštuoliai širdeliai, kuri kiekvieną dieną, netgi šiandien, suplaks 100 000 kartų. Dėkuokim jai. 10. Ačiū, matau, ir jums laikas siunčia pamėgtuką. 10 numeris yra skirtas, kaip, žodžiu, skirtukas keliauja į šitą knygą. Knygų dar bus, o dabar paminėjot širdelę ir žiūrėkit, kokią širdelę turiu savo rankose. Tai yra plastikinė širdelė, kas aplinkos sauginių požiūrių, sakytum, jau mums nepakeliui, bet tai yra dėžutė 4 skyrelių, kur galima laikyti įvairiausias tabletėles, papildus, ar ką jūs vartojat ir ko svarbu nepamiršti. Negalima, bet būtina. Būtina. Kiek mes su jumis važinėjom, matavom kraujospūdžius ir ką aš pastebėjau, žinot, jau mes važinėjom po Lietuvą, bendravom su žmonėmis ir paskui pasibaigus tam mūsų pakalbėjimui, matuoju kraujospūdžius
Ir baisus kraujospūdis, jau man bloga pradeda daryti baisaus kraujospūdžio. Aš paklausiu, ar jūs išgėrėt vaistukus? Neatsimenu. Tai va, kiek yra problemų dėl, aš jūsų klausiu dabar, Irena, kiek sveikatos problemų iškyla dėl to, kad pamirštam tai, kas mums paskirta gydytojų? Taip, ir pamiršta, tikrai žmonės pamiršta išgerti vaistus, tai yra labai blogai ir jau jie neretai atsidūrė, jau aš tiek laidų filmavus ir aš kai reanimacijų kardiologiniai reanimacijų filmuoju ir kalbinu kardiologus, tai 99% sako, užmiršau išgerti vaistus. Paklausė žmogaus, išgerti vaistus, neatsimenu, užmiršau. Žinau, žmonės bėga, skuba ir panašiai. Žodžiu, ta dėžutė nėra labai gera. Nėra labai gera. Todėl yra tos dėžutės, kur yra parašyta ryte, vakare, per pietus, bet tai yra geriau negu nieko. Palaukit, tuoj bus kita dėžutė, aš tuoj parodysiu. Čia, žinot, serijom pas mus daiktai. Bet čia kartu labai noriu paminėti, va čia va, bus tokia dėžutė, parodysiu, aš iš tikrųjų net netidariu tos dėžutės, labai tikiuosi, kad nesiūlai bus sudėti. Bet dėžutė tikrai panašu, tuoj paskelbsim ir jos numerį, bet noriu dar čia paminėti tokį dalyką, kad tas užmiršimas išgerti paskirtus gydytojo vaistus vėliau mano žvilgsniu išvirsta į tą vaistų perteklių namuose, kai pasibaigia gydymas, vis tiek kažkaip ar laikas, ar kūnas išsprendžia tuos negalavimus, pavyzdžiui, antibiotikų kursas paskirtas, ten 14 dienų, dalį gėriai, dalį negėriai, lieka neišgerta ir kur tada žmonės deda tuos vaistus nebereikalingus? 30 tonų vaistų praėjusiais metais yra grąžinta į vaistinės. Aš kaip perskačiau to valstybinės vaistų kontrolės tą faktą, man tiesiog silpna pasidarė. 30 tonų išmetama vaistų. Tai dar gražinama. Tai tie, kurie gražina. Džiaugsmas, kad gražinta, kad nesuvartota, kad nupirkta, išleisti pinigai. Čia tragedija yra. Taip. Bet tikrai vis dar labai daug žmonių pasibaigusio galiojimo, nesunaudotus vaistus meta į tualetą, į kriauklę, į šiukšliadėžę. Visa tai yra blogai dėl to, kad vaistinės priima gyventojams nebereikalingus vaistus, bet kuri vaistinė turi priimti, maisto papildų nepriima, juos kaip maisto produktus kviečiam rūšiuoti į oranžinius maišelius, dabar nauja Vilniaus apskritie tvarka, arba kaip maisto atliekas, bet va, žodžiu, su šita dėžute. Čia dabar žiūrėk, šiaip ir brūkšniukas toks yra, bet čia yra dėžutė, va, aš parodysiu pirmą žiūrovams, va, kokia, žiūrėkit, dėžulytė, su daug visokiausių mygtukų, valandos, minutės, ir yra ir savaitės dienos, štai tokia dėželė, štai tokia yra išmanioji dėžutė, sakykime. Taip, ir ką galiu duoti dėl jos veikimo, tik tokį, kaip sakant, pažadą, kai ji buvo atnešta į Dėkui galeriją, atnešusi moteris pasakė, kad dėžutė yra veikianti, tiesiog nebereikalinga. Tai ar yra baterijos, aš nežinau ir nepatikrinau, bet yra instrukcija, taip kad jeigu jums aktualu, jeigu aktualu, žodžiu, rezervuokite, numeris yra skirtas 13, taip pat kartu su šita dėžute atkeliavusiam atsimti arba paštu užsisakiusiam žmogui atiteks kortelė. Ir taip, ir žodžiu, dedam. Ir dabar dar apie mitybą, kadangi kalbėjom sveiką, parodysiu dar kokį daiktą turim čia mes savo pasiūloj. Tai yra visiškai nauja Delimano daržovių pjaustyklė. Va štai įstatot morką, sukat ratelį ir morka virsta garbanom kokiom gražiom ir agurkai ir visokiausi dalykai. Ir mano klausimas čia pat yra. Vėlgi morkos daržovės, smulkinimas, sveika mityba. Koks jums, ką valgydama jūs jaučiatės labiausiai besistengianti dėl savo kūno sveikatos? Man viskas skanu. Kaip sakėt, svarbiausia nevalgyti kitų, bet dabar jau apie maisto produktus. Bet šiaip aš mėgstu viską. Man viskas skanu, tai man iš dalies ir blogai yra. Man viskas skanu, kai kurios man čia tas neskanu, man viskas skanu yra. Bet mano organizmas atsirenka. Aš jo labai klausau. Jeigu aš valgau ir staiga organizmas man pasako stop, aš turiu sustoti. Tai gal jūs burnoje ausis turit, kad girdit, kada jau organizmas sako kažkokią signaliuką duoda ir viskas ir stop.
Kažkada, jeigu mes čia labai žaismingai ir taip, kaip sakyti, pasivaibydamos čia šnekam, bet iš tikrųjų man teko turėti, kadangi aš, pagal savo charakterį labai tokia aktyvi visą gyvenimą buvau ir mano silpnoji vieta buvo skrandis. Ir skrandžio opas buvo studijų metais ir taip toliau. Ir tada būtent ta mityba jau kažką matai ir jeigu jauti, kad tau gali pablogėti ir tu nevalgai šitų dalykų. Tai su daržovėm mažiausiai rizikos, sakyčiau, yra, kaip sakant, pasibloginti sveikatą. Daržovės yra tikrai svarbi raciono dalis. 14 numeris yra skirtas šitam dalykėliui. Ir dabar pasakysiu apie tokį daiktą, apie kurį, Irena, jūs irgi šnekat. Turiu 2 gertuves savo rankose. Ir daržovė, maistas maistu, bet vanduo yra pamatas mūsų gyvybės. Be vandens trumpiausiai galim ištverti ir štai gertuvės, gebėjimas jomis naudoti savo gyvenime yra labai reikalingas. Naudota yra šita gertuvė, tokia viena yra, štai tokia minkšta yra taip pat, pavyzdžiui, vaikams, gal kurie labiau išmeta arba sportuojantiem. Ir dar yra viena gertuvė metalinė, štai kokia, netgi su aplinkos ministerijos logotipu, čia atkeliavusi, nors aplinkos ministerija niekaip neprisidėjo, galėtų tarp kitko pasidalinti, kad šitos transliacijos vyksta. Idėja šovusi staiga. Tai visas 3 gertuvės atiteks jums ir bus su skirtingais numeriais, o kol aš parodysiu, kuriai gertuviai priskirtas koks numeris, Irena, jūsų klausiu. Tai ką jūs dažnai paminit, kad ne kokį maisto papildą patarėt, o kad reikia vandens. Tai ir puiku, kai tos gertuvės yra, kadangi kaip visi daktarai, kardiologai, inkstų ligų specialistai, visi sako, kad vanduo turi būti šalia tavęs, po ranka, kaip sakoma. Ne taip, kad užsinorėjai gerti, tai eini į parduotuvę, stovi eilėje, taip toliau, taip toliau. Jis visada turi būti šalia, turi būti rankiniai, turi būti šalia kompiuterio, šalia jūsų televizoriaus. Kur tik bebūtų, visą laiką jis turi būti greta. Ir aš dar tą pačią... O naktį? O ten naktį, išmoko aš manęs viską. O naktį labai labai svarbu, čia jau kardiologai tiesiog prašo, kadangi apie 5 valandą labai dažnai žmogus atsibunda, nori gerti. Nes tokiu metu paprastai sutirštėja kraujas ir atsiranda trombų susidarimo pavojus. Nori gerti, o to vandens nėra šalia, galvo, nesikelsiu, neįsiu virtuvę. Taigi vanduo turi būti visada šalia lovos, miegamajame ir tada bus tikrai, kai tik tai pajaučiat norą gerti, iškart gerėt. Aišku, gali būti, kad su amžiumi neatsiranda to noro gerti, bet būtinai reikia gerti. 8 stiklinės, mūsų profesorius Miglinas visur rašo, geriausias inkstų ligų specialistas, 8 stiklinės, kad būtų išgertos vandens. O čia toks maišiukas irgi atkeliavo, Vytautas, mineralinis vanduo, nežino, kad mes čia dabar jį pareklamuosim, dėl to, kad toks krepšys baltas, parašyta, kad jis yra pagamintas iš perdirbtų buteliukų, išplauti reikėtų šitą krepšelį, bet noriu parodyti dėl to, kad paklausčiau jūsų tuo pačiu, ar užtenka paprastą vandenį gerti, kaip jūs patartumėt, iš krano Lietuvoje gyvenant, tą tikrai dažnai girdim patarimus, ar visgi mineralinį vandenį siūlytumėt rinktis, ar maišyti? Maišyti. Aš daug paskaitų girdėjau, tų specialistų, kurie būtent ir pamini dažnai ir Vytauto vandenį, Akvilės vandenį. Ir iš tikrųjų galima ir tą vandenį iš po krano, kaip sakom, nes mūsų vanduo yra labai geras, kokybiškas vanduo, bet mineralinis vanduo taip pat turi būti, reikia ten pasiskaityti, yra kalio, yra magnio, yra įvairių mikroelementų, kurie tikrai yra, ir reikia maišyti. Netgi buvo dažnas klausimas, ar gazuotas vanduo gerai ar negerai. Kartais aš, pavyzdžiui, irgi noriu to gazuoto vandens. Žinot, kai karšta ar kažkas, nieko blogo neatsitiks, jeigu išgersim stiklinę gazuoto vandens ar kažką. Žodžiu, visas tas vanduo, kuris pas mus yra parduotuvėse, yra puikus, kokybiškas ir reikia tik tai tikrai gerti. Nes, sakau, dar kartą kartuojas, ir kardiologai prašo, kadangi kraujas turi būti skystas. Vanduo apsaugo nuo trombų susidarimo. Ir inkstai, kodėl Lietuvoje yra tiek daug inkstų akmenligės, yra baisi liga, nepaprastai skausminga. Ir mūsų specialistai urologai sako, todėl, kad per mažai lietuviai geria vandens. Taigi vandenukas turi būti geriamas iš ryto atsibūdus iškart. Ir visą dieną. Gal galima parodyti dar metalinės gertuvės?
taip, metalinės gertuvės numeris yra 17, minkštosios 19, o tvirtosios gertuvės yra 20 plastikinės. Ir dabar apie vandenį, vėlgi tas vanduo, įpilti vandenį burną labai gerai. Žodžiu, kūnas natūraliai anksčiau ar vėliau tą vandenį išfiltravęs ir pasiėmęs, kas geriausiai išleidžia, kaip sakant, kitais keliais, bet labai svarbu ir per prakaitą, kad iškeliautų, ar ne? O prakaituoti galim sportuodami. Ir dabar kviečiu, taip mes visai greitai, manau, galėtumėm padalinti drabužius. Jau bus mūsų didelis darbas yra nuveiktas. Ar jūs, žodžiu, taip, parodau, kiek čia tų drabužių turim. Pristatau trumpai kelis rubelius su numeriais, o jums, Irena, bus klausimas, kiek jūs sportuojat ir kokias sporto šakas propaguojat. Tai dabar dar vieną sekundėlę parodau. 40 dydis, sportinis švarkelis, rožinis, kaip mato, dėvėta šiek tiek, bet dar tikrai gali dalyvauti numeris 23. Ir kokia spalva ryški, matys, kur bėgioja, taip toliau, tokia saugi spalva. Na, ir sportų įkvepiantis, sakyčiau. Jau kas sportuoja, tai nenori ten po krūmais gal labai pasislėpti, nori, kad visas, jau kaip įsiruoši sportuoti, tai jau didelis darbas padarytas. Vis tik vairuotojams ir taip toliau yra gerai, kai ryškiai apsirengę žmonės juda. Strikytė, 1,58 m dydis, žiūriu, kad čia vaikiškas, gals parašyta, tai tokiam paauglėm, bet vėlgi ją įtraukiau į šią pasiūlą, todėl, kad vienas dalykas ir spalva labai šaukėsi į šitą sporto būrelį, kitas dalykas tai oras toksai, 52 pasirodo numeris, ne, palauk, 25 atvirkščiai gavosi, 25 atvirkščiai rašiau šitos numeris, matot, kad čia mums vienaip rodo, ekrane kitaip, tai 25 čia yra numeris. Ir tada dar parodau kelnes, kurios yra, kokio čia dydžio, tos kelnes, nieko nebematau, Dekatlonas prekės ženklas, taip, yra 1,60 m, 1,66 cm ūgio kelnes, neparašyta ar vyriškos ar moteriškos, vyrai, kiek pastebėjau, tai apsimauna tampres, pavyzdžiui, jogos treniruotei ir šortus ant viršaus. Tai va, tai čia žodžiu, bet gal labiau moteriškos, sakyčiau, kelnes, tokios ir jos yra pažymimos šiandien numeriu, o dieve, kaip čia taip gavosi, susisuko smegenis, 26, o jums rodo 20 ir vyšnė. 20 ir vyšnė, matot kaip, kažkas neveikia šiandien, kažkoks pusrutulis truputį, va, matot, 26 numeris, persukta, tai kai... Sportininkė. Sportininkė markeris. Tai va 26 numerį žymi šitas tampres. Ir Irena, klausiu, tai kokia jums sporto šaka yra labiausia patinkanti? Nu, tai kai manęs klausia, kodėl aš čia vienai per kitaip čia vaizduoju, labai tokia sveikuolė ir taip toliau, aš viską darau iš baimės. Iš baimės. Aš bijau susirgti. Ir aš labai studijų metais, labai seniai nuėjau pas savo gydytoją, man labai skaudėjo nugarą, kadangi aš muzikos mokyklą baigiau. Žinot, muzikos mokykla, paskui universitetas ir nugaros skausmai padarė man suburo nuotrauką ir pasakė, jeigu nedarysi mankštos, man buvo apie 25 metus, sako, baigsi gyvenimą invalido vežimėlis. Ir žinot, kaip išsigandau. Žiauriai. Ir aš kiekvieną rytą darau mankštą. Turiu savo pratimus, tokius paprastus, galėsim kada nors ir parodyti, yra tokie tinginių pratimai, kuriuos man visą pakoreguoja mano pažįstamas bičiuliai daktarai, fizioterapeutai, vieną dar prideda, kitą gal nuima, bet kiekvieną rytą reikia padaryti mankštą. Tikrai yra ne tiek daug, bet aš puikiai jaučiuosi. O šiaip tokių sporto šakų, kažkokių, kad kažkur, aš ne. Nebeužtenka man laiko. Bet mankšta, tai dabar aš galvoju, ar čia ją negramatiška būtų kalbos kultūra, ar neįvardintų kaip mankštos kaip sporto šakos. Gal ne olimpinė sporto šaka, bet mankšta kaip judėjimo būdas yra būtina. Tam, kad neskaudėtų nugarą, aš tai primityviai sakau. Ėjimas, lygiai taip pat. Ėjimas tvarkoja, bet bėgimas, man pavyzdžiui, aš porą kartų turėjau kojos traumą, kadangi išėjau bėgioti ir nepastebėjau, žinot, tamsu buvo ir nikstelėjau koją ir aš buvau nelaiminga.
Aš turiu savo tos pratimus, kuriuos galima daryti namuose, net nereikia sporto klubo. Ir aprangos gal tada nebūtinai reikia specialios? Reikia. Galima, aišku, namuose, visi geresnė nuotaika. Taip, aš mačiau vakar, mes buvom senjoro Avilier, ne? Buvom, atsiminęs, čia buvom. Mes prieš Kalėdas. Jo, prieš Kalėdas. Ir ten žiūriu, tiek seniorų daro tas jogų mankštas, aš žaviuosi, kokie šaunuoliai. Seniorams yra sudarytos sąlygos, netgi buvom Garliavoje. Ateina jogos mokytojai, ateina ten sveikatos specialistai, moko pratimus daryti, reikia tik daryti, tik judėti. Bet aišku, būtinai pasimatavus kraujospūdį, kadangi mes Lietuvos pastebėjom, kad labai daug seniorų vaikšto su per didelės kraujospūdžiais. Ir senjoro Avilyje yra dėkui kabykla, senjoro Avilyje Vilniuje yra dėkui kabykla, kur senjorai tarpusavį keičiasi nebereikalingais drabužiais ir tam tikrais daiktais. Ir taip pat iš dėkui galerijos irgi karts nuo karto nukeliauja krepšiai su papildymu. Ir jeigu šitie drabužiai, sakykime, kartais nesurastų šiandien nešiotojų, tai juos irgi galėsim tiesiai į senjoro Avilį nukreipti, kad jau taip čia pasišnekėjom. Mano rankose yra palaidinė, parodžiau numerį, gal rezervuota. Įdomu, tik tai ar išgirdote, net neišgirdote, kokio čia yra jinai dydžio. Kadangi etiketė nukirpta, sakyčiau, kad yra ML dydis, marškinėliai ryškus, galėtų ir vyras, ir moteris jais pasipuošti. Parašykite 28 numerį ir aišku, kortelė taip pat 60+, jums ar jūsų artimiesiems kartu su šitais marškinėliais atiteks. Tik dar tuo pačiu paminėsiu, kad jeigu rezervuosit kelis daiktus, kaip ir nutinka, ir kaip žmonės, pavyzdžiui, pačiai, jeigu užsisako siuntimo etiketę, jiems svarbu ir apsimoka keletą daiktų prisitaikius gauti, tai siūsime vieną kortelę. Taip. Vieną kortelę, visgi ne 6 korteles. Ir dabar dar liko šitie rūbai nerezervuoti, bet jūs paminėjote 2 dalykus. Ar vieną? 2 dalykus, už kurių aš užsikabinau. Tai pirmiausia, tą laikyseną tvarkingą. Ir čia žiūrėkit, koks daiktelis yra į dėkui atkeliavęs. Štai, drugelis vadinasi nugarai. Kai užsidedamos tokios gumos, kaip petnešėlė, yra įjungiama, vėlgi, matau, čia pakrauti reikėtų, matot, yra toks lizdas krovimui, ir tai yra laikysenos koregavimo priemonė. Ką manot apie tokius specialius, yra ir laidelis, matau, laidelis su USB jungtimi, yra ir instrukcija, labai tvarkingas, atrodo, kad niekada ir nedėvėta šitas daiktas. Mane tiesiog nustebino, kad jis jau yra čia, nes aš jį pamačiau pirmą kartą, būdama Čikagoje. Mano pusseserė turėjo nugaros skausmus ir irgi sėdimas darbas ir paskui žiūriu, kad jau užsideda šitą daiktą. Štai. Ir jie tikrai išvaduoja iš nugaros skausmų, puikus dalykas, puikus. Ir dabar žiūriu, čia tai yra reguliuojamas tos petnešas yra ir parodytos 2 nugarėlės suaugusio žmogaus ir vaiko. Bet aš dabar bandau surasti, ar čia yra nurodyta, pavyzdžiui, kad čia yra ten tik labiau vaikiškas ar ne. Neparašyta, tarsi universalus ir pagal tas petnešas. Aš nesu niekada bandžius tokį įrenginį, nors kartais, sakyčiau, turbūt čia yra universalaus dydžio. Pasižiūrės. Bandom. Panašu. Ojei, nepasitreniravau apsirengimo, bet čia va, štai. Ir jau priverčia nesusikūprimus. Tai esu pagalvojus, kad toksai daiktas būtų įdomu jį išbandyti, bet kai pagalvoju ir pamiršti, o štai jūs turite dabar puikią galimybę šitą daiktą savo pasidovanoti. Jeigu planuojate naudoti, rašykite 30 komentarų skiltyje ir šį daiktą rezervuosime jums. Ir kodėl, kaip sakant, verta nepamiršti, kad turi nugarą. Jeigu jaunesniam amžiui atrodo, kad ir kuprinę gali nešioti, ir kažkokius didelis svoris, ir gal nesportuoti, tai į ką tai išvirsta vėliau, Irena, iš jūsų patirties? Yra labai, labai rimti skausmai. Ir juos žino beveik 90% mūsų, žino, ką tai reiškia. Ką tai reiškia nugaros skausmas, nes yra stuburo slanksteliai, jeigu jie tarpas tarp jų susiaurėja, arba išvarža, arba kas nors. Žodžiu, visų pirma, reikia daryti tas mankštas, apie kurią aš šneku. Reiškia, tos yra mankštos skirtos tam, kad padaryti tokį stiprų pilvo presą, kad
nugarai būtų lengviau. Bet vis dėlto ilgas sėdėjimas tikrai kankina žmonės. Ir man tenka bendrauti su reabilitacijos skyriaus vedėjai, bet čia netoli jūsų poliklinikos, ten tiesiog eilės yra ir viskas, nes nugaros skausmas yra palydovas mūsų gyvenimo. Taip, kad šitas dalykas tikrai gali padėti. Aš net nežinau, kad jis yra Lietuvoje jau, gerai? Jis yra ne tik Lietuvoje, jis yra dėkui stoteliai. O kad dėkui stotelė, tai jeigu tu man leisime pasakyti, aš kalbėčiau iki ryto, aš tiesiog esu sužavėta, kad yra tokia puiki idėja, aš nežinau, kada jie atsirado, kaip seniai ten dėkui. Jau sakyčiau, gal 4 metai, nereikėtų pasitikslinti, bet... Ne, va, visų pirma, čia yra didelis psichologinis geras dalykas. Reiškia, tu atneši savo daiktą, kuris nebereikalingas, kažkam padovanoji ir pasijauti tikrai geru. Tuo labiau, kad anonimiškai, nereikia taip, kad kaimyniai kažkokiai atiduoti, paskui turi jausti dėkingą ir taip toliau, čia tiesiog atidavė daiktus ir jie turi antrą gyvenimą ir kažką padaro trupučiuką laimingesniu. Taigi čia puiku. Tikras dėkui. Ir aš tikiuosi, kad jūs pasijausite laimingesni, gavę, pavyzdžiui, dovanų vėlgi šią knygą Joga, gyvenimo energijos ir harmonijos šaltinis. Vėlgi apie tą patį, apie mankštą, ką kalbėjom, apie laikyseną, apie dėkingumą aplinkai, kurioje esi. Čia yra nepaprastai stipri psichoterapijos priemonė. Ir čia nebūtina eiti pas psichoterapeutų, žmogus pats, kuris turi tikrai problemų. Man teko susidurti su viena savo bičiulė, kuri tikrai, kalbėkime atvirai, po skyrybų buvo labai blogos nuotaikos. Ir pradėjo domėtis joga ir aš sutikau ją po kokio mėnesio, aš nepažinau, akis blizga, tikrai yra joga, tikrai padeda žmonėms, kurie tuo metu turi kažkokių nemalonumų, nesklandumų. Tai 31 numeris tampa šitos knygos skirtuku, o knyga taps jūsų, jeigu vienas dalykas rezervuosite ją, kitas dalykas ateisit arba susiorganizuosit, kad pasimtumėt. Ir jeigu ši knyga netiteks jums, tai žinokite, kad be šio virtualaus mūsų susitikimo kiekvieną ketvirtadienį 16 Vilniaus apskrities stotelių vyksta mainai. Rytoj stotelės 11 val. Atsidaro jums, 16 val. Atsidaro, yra ir pietų pertrauka, atkreipkite ją dėmesį. Ir ne tik Vilniui, ir ne tik Vilniaus apskrityje. Kiekvienas Lietuvos regionas, regiono atliekų tvarkymo sistema arba vysto jau panašius projektus kitais pavadinimais. Stotelės Keiskis, Imk Klaipėdoje, Dalinkime Utenoje, yra įvairiausių, irgi pasižiūrėkit, kas vyksta jūsų aplinkoje, dalyvaukite tame, nelaikykite knygų, kurių nenaudojat lentynose, išsiųskit jas į gyvavimą. Ir dabar... Dar mes pasakėm žiūrovams, kad šita būtent čia vieta, kur mes esame, yra Vilniaus širdyje, senamiestyje, šalia Kotrynos bažnyčios, šalia mokytojų namų, taigi pati puikiausia vieta ir pati puikiausia meldutė. O, ačiū Jums. O dabar dar apie jogą. Truputį čia yra, kaip sakant, asmeninio mūsų prisilietimo prie čia, bet tokia gyva jogos patirtis, laisvė basomis. Eva Tombak išleidusi šitą knygą, jūs minėjot, kad buvot susitikusi knygų mugėje, šią autorę. Dar vieną knygą išleido. Tai aš nesu tikra, kiek šioje knygoje bus daug jogos, bet žiūrėkit, bus ir pratimų, ir įvairiausių, va štai matau. Ir tiesiog pagalvojau, kad Irena, kad jau jūs ateinat, tai ir šią knygą išsitrauksiu ir parodysiu jums ir pakviesiu, kam įdomu, kas domitės šią knygą rezervuoti. Sau 32 numeris, o dabar tokia šiek tiek kita tema yra, kaip sumažinti susirgimo, krūties vėžių riziką. Štai, dieta be riebalų, tai dar ne viskas rašoma ant viršelio ir šios mintis pasieks jūs, jeigu jūs parašysite numerį, kurį jums netrukus parodysiu, bet, kaip sakant, jūs, Irena, irgi kiek girdžiu įvairiose susitikimuose su žmonėmis akcentuojat, kad ne knygą pirmiausia galbūt reikėtų skaityti, bet pasitikrinti sveikatą pagal tai, už ką susimokam mokesčius ir mums tos programos ir yra įvairios. Dėja, yra 4, atsiprašau, kad pertraukau, yra 4 programos. Ir tose 4 programose dalyvauja tik tai kas antras žmogus, o tai yra krūties vėžio programa, tai yra storosios žarnos vėžio programa, yra prostatos vėžio programa, yra gimdos kaklelio vėžio programa. Jūs įsivaizduojat,
manau, kad didelė dauguma tų, kas žiūri šitą laidą, tai yra moteris. Ir įsivaizduoti, mūsų moterų mirtingumas nuo gimdos kaklelio vėžio yra didžiausias Europos Sąjungoje, o programoje dalyvauja tik tai 19%. Man yra baisu. Yra tokia organizacija POLA, pagalbos onkologiniams ligoniams organizacija. Neringa Čekienė, direktorė yra, prašo visada, kad mes sakytume, prašytume, primintume. Yra tam tikros amžiaus grupės, bet šeimos gydytojas viską žino. Reikia būtinai juose dalyvauti. Atsimet, mes buvom Trakuose, Milutė, ir moteris priejo, sako, jūs padėkokit už tą programą. Sako, aš nuėjau tiesiog, taip, pajokausiu, ant durniaus į tą programą. Ir surado tą vėžį pačioj pradžioj. O Lietuva pirmauja Europos Sąjungoje pagal užleistų vėžių skaičių. Tai vėl mes pergyvenam. Čia bloga nuotaika mums, bet mes neturim kitos išeities. Mes prašom, labai prašom tikrinti savo sveikatą, dalyvauti programuose. Labai prašom. Taip, tikrai labai svarbus priminimas, atkreipkite jį dėmesį, nes galima labai daug, kaip sakant, stengtis dėl aplinkos ir rūšiuoti, tą labai svarbu daryti ir, žodžiu, ir kitiems priminti ir tvarkytis ir dirbti, bet kai diagnozė yra ištariama, ypač vėžio, tai tada visi tie dalykai, kaip sakant, kaip bebūtų svarbu, jie keliauja į šalį ir ištinka tikrai tokia įvairialypė tragedija. Tai, Mildutė, kadangi, atsiprašau, vėl aš pertrauksiu, bet būtent tą, ką tu pasakei, man teko filmuoti Čikagoje arkivyskupą, kuris susirgo šlapimo pūslės vėžiu. Amžinatilsį jau yra. Aš jį filmavau ir mes kalbėjome apie bendrai arkivyskupas Čikagos, Ilinojus visos valstijos. Čikagoje 3 milijonai gyventojų, kaip visa Lietuva, ar ne? Atsakau, kas jums sunkiausia jūsų darbe? Bendrauti su žmonėmis, nes žmonės yra labai įvairūs, vieni geri, kiti labai, vieni rūpestingi, kiti nelabai rūpina savo sveikatą. Sakau, o ką jūs pajutot? Aš tą klausimą suderinau su jo sekretoriumi ir galiu paklausti apie jo ligą. Jis pasakė, kai aš sužinojau, kad man šlapimo pūslės vėžys, tai aš iš arkivyskupo pasidariau mažas, eilinis žmogelis, pilnas baimės ir taip toliau. Ir viską jis darė. Jis išėjo, paliko šį pasaulį, bet jis paliko 86 metų ir ta prasme, kad vis tiek jis labai ilgai gyveno su ta diagnoze. Tai yra sunki liga, bet mūsų gydytojai yra nuostabus, bet jie labai liūdė, jeigu žmogus kreipiasi per vėlai. Taigi kiekvienas mūsų privalom kartą metuose nueiti pas savo gydytoją. Tai žodžiu, gelbėjimo ratų sveikatos apsaugos sistema siūlo ir galim tapti gelbėjimo ratais vieni kitiems. Yra knygai skirtas, kaip sakėm, o kadangi geltoną knygą jau pamatėt ir galbūt net rezervavot, aš gelbėjimo tokį pagalį, dabar pagalvau, kad pats metas labai įdomus garsas, net baisu, kaip traška, bet jis yra, kaip suprantu, skirtas plaukimui, ar ne? O gal tiesiog ir mankštai galima skirti, ne? Plaukimui. Gal ir ant lemens gal dėtų, taip atplaukti? Tai žodžiu, štai koks tai plaukimo įrankis yra atkeliavęs į dėkui ir jisai atiteks jums. Jeigu jūs parašysite numerį, atsiprašau, 2 netinka, žinokit, aš truputį vėl prisirašėm gražiai numerių, bet paskui ir tuos numeriukus jau dabar padalinom ir vėl į pabaigą. Tai yra 34 numeris skirtas šitam plaukimo dalykui. Ir taip pat dar parodysiu iš karto, kad tik nesusimaišytų viskas. Tai 34 numeris. Taip pat dar noriu parodyti plaukimui skirtas, ne plaukimui, o vaikščiojimui pakrantę. Štai tokie yra bateliai atkeliavę, kad ant jūros ežių neužliptumėt. 34. Tada batukai 37 dydžio. Kam aktualu, tai tas turbūt ir žino, kas čia per dalykas yra. Juos irgi dovanojame, parašius numerį 38. Ir taip pat dar parodysiu porą maudymosi kostiumėlių, kurių irgi sezonas jau prasideda. Matosi, kad žmonės persižiūri ir atneša, nors apatinis trikotažas nėra dėkui stotelėse priimamas ir kviečiam juos kažkokiais kitais būdais išsidalinti, bet maudymosi kostiumėlių, Pilaitėj, pavyzdžiui, kur yra
stotelė dėkui tokia didžiulė ir tikrai ją verta aplankyti atsiranda ir mes pamažu sugalvosim, kaip išeksponuoti juos laukia, ten, kur įprastai kasdien dalinamės daiktais. Tai 42 dydžio, štai šitas maudymosi kostiumėlis atskiras irgi gali atitekti jums, jeigu parašysite numerį. Matot, nieko netrūksta šitam pasaulyje, daiktų netrūksta, drabužių, o numerių tvarkingų šitoj vietoje vis dar trūksta. Jeigu jau nebetrūks, tai galėsim sakyti, kad net ir tobuli esam. Tai vat, maudymosi kostiumėlis taip pat čia keliauja. Ir dar vieną parodysiu. Labai ryškus, dailus, spalvingas, štai toks. Ir jis yra... Koksgi čia to maudymosi kostiumėlio dydis, va čia kai nenurodytas, čia prisitaikyti aišku loteriją, bet mes šiek tiek čia tos loterijos turim, sakyčiau. Tai neparašytas numeris ir žinok tu žmogau, kokį čia įtalpintumėm. M dydžio, sakyčiau, apatiniai ir greičiausiai A, B dydžio krūtinė, koksai 75 cm apimties, labai graži liemenėlė. Štai toks maudymosi kostiumėlis jums. Jeigu mokate matuotis iš akies, tai būkit pasimatavę. Jeigu nemokat, tai žinokit, kad antrinėje rinkoje dalyvauja ir maudymosi kostiumėliai. Ir jeigu ieškosit, tai pirmiausia pasižiūrėkit, ką dėkui stotelė siūlo. Vinted pasižiūrėkit, neskubėkit pirkti būtinai kažko naujo, kol dar yra kažkas nesunaudota, kaip čia matosi, greičiausiai niekada ir nedėvėta. O jeigu neranda, tai vėlgi kviečiam pirkti, nešioti ir Irena, kaip jūs gyvas pavyzdys. Patinkanti suknelė, atrastas drabužis ir žurnale, matosi, puošiatės fotosesijai. Ir čia atėjot pas mus ir greičiausiai, turbūt pats kaip žmogus jautiesi gerai, kai tu... džiaugiesi tais daiktais, kuriuos turi ir nešioji ne vieną kartą ir jautiesi gerai. Nėra lengva atrasti, turbūt viso gyvenimo kartais neužtenka taip 100% išmokti viską atsirinkti, bet keliaujam ir mokomės. Bet keliaujam ir mokomės ir vis tiek tos ryškios spalvos. Aš kaip tik ruoždamasi pokalbį pasidomėjau, kokios spalvos yra šių sezono. Reiškia, metų sezono spalva yra persiko raudonoji oranžinė spalva, nes tai yra optimizmo spalva ir reikia kuo ryškiau rengtis ir tada ir pačiam žmogui yra smagiau, ir į žiūrintim žmogui smagiau. O apie ką mes galim kalbėti, apie ko mes negalim nekalbėti, kaip apie mūsų psichinę sveikatą, kuri yra labai trapi ir reikia tiesiog dovanoti vieni kitiems gerumą. Iš tikrųjų mes čia juokaujam su tais vitaminais M, G ir taip toliau, bet iš tikrųjų nuoširdžiai visi, kurie ateina į dėkui, kurie dovanoja savo gerumą ir gavę tą gerumą jau pasijaučia turbūt žmogus gerai. Taip, tikrai. Ir dabar šiek tiek galit sakyti, kad pritempta, galit sakyti, kad nepritempta, bet pašokinėjus, paprasčiausiai su šokdynė arba ne bet šokdynės, gali pasijausti šiek tiek geriau, nuotaika gali pagerėti ir mes turim 3 šokdynės šiandien šitame susitikime. Štai tokios, kurios jums ir namai taps sporto salė, ir kiemas taps savo geriausia sportavimo vieta, tai dovanosime 3 šokdynės. Nežinau, dabar žinot, kaip jas išmatuoti. Irena, padėkit man truputėlį, palaikykit šitą. Pasiduodat, jau iš karto nepasiduokit taip greitai. Va, turim 3 šokdynės. Viena pamazgyta, reiškia patrumpinta. Jos yra skirtingų spalvų, va taip pat pasižiūrėsit. Sudedu va štai šitaip. O turit šokdynę namuose, Irena, jūs? Neturit? O turėjot kada nors? Aišku. Ir šokinėdavo dažnai? Aišku. Kiek šoliukų esat padarius? Neskaičiavau. Neskaičiavau? O tai kiek? 100? 100. 200. O to? O tai blogiausia, paklausti ir gauni klausimą. Ką žinau, aš iš tikrųjų tai šokinėdavau irgi daugiausia mokyklai. Kiek reikėdavo, tiek ir šokinėdavau. Dabar neturiu iš savo šokdynės namuose. Reikėtų. Turiu apie ką šokinėti 3 vaikučiai. Turiu apie ką šokinėti. Bet šiaip tai tikrai atrodo tokie paprasti dalykai kaip gumos, kai temdavom kažkaip tarp draugių arba tarp kėdžių ir šokinėjai, ir šokdynės.
jos kažkaip užsimiršta gyvenimo eigoj, nors iš tikrųjų nereikėtų sustoti. Nereikia nei sporto klubo, nereikia neleisti pinigų abonementams, va, čia yra nuostabus dalykas, tik tai netingėti ir... Taip, tai žodžiu su šokdynėm, žinokit, toks žaidimas bus. Turim 3 šokdynės ir norėdami rezervuoti jas, jums reikės parašyti šokdynė 1 aktualu. Tai va, tai šokdynė 1 bus balta ir trumpiausia šokdynė, ji dar yra sumazgyta kelis kartus. Jeigu jums aktualu šokdynė 1, tai rašykite. Gal kartais jau yra rezervuota šokdynė 1? Ne. Taip, tai tada rašau. Jeigu jau rezervuota, tai va, šokdynė 1. Palaikinsim, taip. Tada šokdynė truputėlį ilgesnė, 2. Keliaus jums, jeigu parašysite šokdynę 2, kad yra aktualu. Šokdynė 2. Gal yra jau rezervuota? Ne. Tik 1. Taip, šokdynė 2. Ar kam nors yra reikalinga antra šokdynė? Jeigu nereikalinga, tada jums visai ir tos 3 nerosi. Šokdynė 2, šokdynės 3. O šokdynė 3 ką? Irgi rezervuota jau? Taip. Na tai va, tai šokdynė 3 yra rezervuota, prašau. Ir taip, tada dar judam link pabaigos, aišku, mes su tom visom istorijom, tų rubelių nebejudinsim, rubeliai iškeliaus, tie, kurie nebuvo parodyti, ant kabyklos lauke, jau rytoj galėsit pasimti ir taip pat labai norėčiau, kad atsirastų tokia sporto erdvė, kuri buria žmonės ir kuri priimtų Dėkui kabyklą, mes vis papildytumėm sporto aktualiais daiktais. O taip pat žmonės dalyvaujantis, pavyzdžiui, ar tai sporto klubas, ar kažkokia kita bendruomenė, kuri renkasi sportuoti, norėtų turėti savo Dėkui kabyklą bendruomeniai, susisiekim, padėsim įkurdinti, užbursim, užkrėsim šitą žinią ir tikiuosi, kad labai smagiai dalinsimės. O dabar dar noriu jums kartu, Irena, padovanokim, palaikykim 2 yra raketės tenisui skirtos, štai tokios. Jos abi atiteks vienam žmogui, kad ir porą savo lengviau žaisti, prisikviestumėt. Jeigu jums aktualu, taip pat tai rašykite numerį. Taip galvoju, kokį čia. Turit laimingą numerį, Irena? Šį kartą tai bus numeris 44, skirtas abiems šitoms raketėms. Ir dabar, ar turit laimingą numerį, Irena? Man visi laimingi. Visi laimingi. Laimingam žmogui visi numeriai laimingi. Čia yra labai labai svarbu. O dabar noriu parodyti tokią knygą, kuri šiaip nėra nei apie sportą, nei apie sveikatą. O gal ir apie tą, ir apie tą. Ir yra jūsų minčių norėsiu. Vadinasi, Jūsų kaimynas milijonierius. Netikėtos turtingųjų paslaptis. Apklausta, prieš parašant šitą knygą, apklausta daugiau nei 1000 milijonierių. Tai klausimas mano yra toks, ar žiūrėdamas į milijonierius, ar tai jie kaimynai ar ne kaimynai, mes ir galvodami, na, kaip man čia tą milijoną uždirbti ir kaip čia man padaryti kažkaip, kad ar mes, kaip sakant, gerinam savo sveikatą, ar prastinam savo sveikatą. Čia apie pavydą klausiu. Tokį kaip pavydas, ne kai tave motyvuoja. Čia jau reikėtų paklausti mano kolegų psichoterapeutų, o aš vis dėlto, kadangi mūsų laikas eina į pabaigą, aš kaip visada pokalbį baigiu su psichoterapeuto profesoriaus Eugenijaus Laurinaičio mintimi, kad jeigu mes norim pažadinti žmoguje angelą, pagirkime jį, maldutė nuostabi. O jeigu norim pažadinti velnę, nu tai tie tavo plaukai šiandien nelabai. Jie bus blogai, ne? Tai žodžiu, iš tikrųjų, mes vis pajuokavom žaismingai, bet iš tikrųjų profesorius labai rimtai sako, mes negalėkim vieni kitiems gerų žodžių, ar ne? Ir, pavyzdžiui, toj knygų aš manau, kad ir bus, čia taip yra tas tokia, pavadinimas toksai, bet turbūt irgi bus daug pamąstymų, aš tikiuosi, daug pamąstymų tokių ir apie tos milijonierius, kurių mes tai nežinom, nematėm, nepažinom iš arti ar ne, bet jų yra, bet svarbu, kad būtų milijonas širdyje. Tai kitaip sakant, jeigu jūsų kaimynas milijonierius, šita knyga ir pati idėja
kad kaimynas milijonierius jumise pažadins angelą, tai leidžiam jums rezervuoti šitą knygą ir jums tai reikės parašyti numerį 48 ir tikėkime, kad tas milijonas, ar jisai įsivaizduojamas, ar jisai kada nors realus, jūs pakilės ir suteiks sveikatos ir gerumo ir visokio kitokių verčių, tai linkim jums šitą knygą skaityti. Bet jeigu jūs tapsite velniu, jo tada viskas, jokių čia jums šitų knygų, tegu guli, tegu laukia, gal kokią transliaciją apie investavimą sugalvosim ar dar ką nors, tiks labiau. O jums labai, Irena, dėkoju, kad jūs šiandien atkeliavot pati su nuostabiais patarimais, su išmintimi, kurią aš žaviuosi ir labai džiaugiuosi, kad turiu galimybę šiandien su jumis pasidalinti savo žavesio šaltiniu. Taip pat primenu, kad Irena yra idėjos, iniciatyvos 60+, skirtoms senjorams, kad senjorai aktyviai gyventų šitą gyvenimą, kad vertes gautų įvairias, ką šitą kortelę ir suteikia. Čia yra įvairiausių nuolaidų, pavyzdžiui, Delfi, kuris Delfi ir atliekų kultūros skilti rasite ir tenais galite sužinoti daug ką. Ir jeigu jums, pavyzdžiui, kai kurie straipsniai neatsidaro, nes reikia susimokėti, tai su šita kortelė kelis mėnesius galėsit skaityti tuos apmokamus straipsnius vien dėl to, kad turi tą kortelę ir daugybę kitų ten pasiūlymų yra. Ir aš noriu palikėti ateinančių atvelykų, ne? Dar sekmadienį bus atvelykis. Taigi, džiuginkim vieni kitus, o kokia diena bus rytoj, Mildutai, ir tu nežinai, turbūt, nes aš nesužinau. Rytoj pasirodo yra morkų diena, taigi rytoj valgykime visi morkas, va, ir būsime sveiki, nes morkos, kai klausia, kodėl zuikai nenešioja akinių, todėl, kad jie valgo daug morkų. Ir žinot dar kodėl? Ko nesuvalgo, kad sumeta į oranžinį maišelį, išrūšiuoja ir tada, kaip sakant, iš maisto atliekų irgi vertės gaunam. Puiku. Nu, žodžiu, mes, kaip sakant, tą anklodę ir į vieną, ir į kitą pusę, bet man šiandien tikrai yra garbė, kad jūs pas mus su atliekų kultūra, žodžiu, į savo gražią, labai ilgą televizinę patirtį įtrauksit ir štai tokią virtualią. O aš noriu labai padėkoti, tai idėjai dėkui. Tai ir jums, Irena. Niekaip čia nesisveikinti. Ačiū. Dėkui žiūrovams, kurie iškentė mus visą šitą valandą. Dėkui jums ir būkite visi labai labai laimingi ir sveiki.